Šiandieną tik priminsime, Vilniaus Žalgiris prieš Kauno Žalgirį. Vilniaus Žalgirio situacija turnyro lentelėje yra kol kas geriausia. Iš visų komandų matome dabar būtent komandų įsidėstymas. Iš viso to konteksto, kurį ką tik papasakojau, Vilniaus Žalgiriui buvo ir sėkmingos, ir ne. Jurijus Kendišas. Vėl varžovų gynėjams už nugarų kamuolys yra siunčiamas. Epizodas baudos aikštelėje ir nuošalės vėliavėlė galiausiai kyla į viršų. Laukiame visi draugiškai su Robertu Valikoniu. Ir Robertas Valikonis keliauja prie ekrano. Futbolininkas kamuolį nusimetė ir nenusimetė kažkur į užribį. Kur jis pažiūrėsime, ką galvoja Robertas Valikonis ir taip. Puikus. Levio Antalio smūgis ir 10-ąją mačo minutę. Vilniaus Žalgiris priekyje prieš Kauno Žalgirį. Daug emocijų iš Rumūno, daug jam reiškia šis įvartis. Po šio įvarčio jisai susilygina su Enrique Devenso abu šie. Pirmojo trofėjaus ir atrodė, kad šiemet yra labai reali galimybė jį iškovoti. Armanavičiaus geras perdavimas, bet nepavyksta pataikyti įvartus. Sunkios patirtos traumos prieš šį sezoną taip pat turėjo problemų. Petkovičiu! 24 minutė serbas muša įvartį. Ir Kauno Žalgirio futbolininkai vėl siunčiami į nokdauną. Subirėjo visiškai Kauno Žalgirio gynyba. Vienu perdavimu buvo perkirsta. Ir Nikola Petkovičius šaltakraujiškai užbaigė šį Vilniaus Žalgirio išpuolį. Laukiame epizodo pakartojimo. Dar kartelį laukiame štai čia. Abi tiek sidabrą, tiek bronzą iškovojusios komandos žais kito sezono konferencijų lygos atrankoje. Kartavimas į baudos aikštelę. Zahari pirmas prie kamuolio, smūgis į vartus, dar vienas ir Tordajus atrėmė. Kokas su perdavimas. Nepavyksta surasti smūgio Vilniaus Žalgiriui. Karašima, rikošetas ir Mikelionis gelbsti Kauno Žalgirį. Nemalonus epizodas vartininkui, lab suranda vėl tarpą tarp varžovų. Aikštės šeimininkai Paulius Golubickas, jo perdavimas, Nikola Petkovičius prie kamuolio nesuskumba, bet Žuelis Bopesų jie išlaiko žaidime. Bopesų! Ar tik nėra boną ten matėm? Tikrai vienas kolega. Tikrai taip, nuostabus perdavimas ir šiame, sakyčiau, perdavime, šiame įvartyje būtent perdavimas yra ta višnė ant torto ir, na, sakykime taip, Kauno Žalgiriu jau net nežinau, apie ką reikia šnekėti rūbinėje. Aš dabar iš to pagalvojau, kad mano ta kelių minučių prakalba nueina visiškai šuniui ant uodegos, o čia Žuelis Bopesų. A toli gražu ne pirma, jie sukrito trys, jeigu taip viskas ir toliau, rezultatas gali būti net ir nepadorus. Po 90 minučių kovos. Na, praktiškai kiekviename epizode Vilniaus Žalgirio futbolininkas priimdamas kamuolį turi erdvės ir... Paulius Golubickas kairė koja nuo virpsto siunčia kamuolį į vartų tinklą. 4-0 Vilniaus Žalgiris. Žemina Kauno Žalgirį LFF stadione. Viena komanda aikštėje tiesiog mėgaujasi ir, na, tiesiog džiaugiasi futbolu, o kita komanda dabar jau tikrai kenčia. Kito žodžio jau ne... Būdavo tas, kas kišdavo koją karjeroje, dabar matome, kad problemos lyg ir baigės. Skersoje aikštės, o čia juk jo šį karašymą padovanoja kamuolį Fiodorui Černichui, šios smūgis iš tolėliau, bet... Keičia atakos kryptį Zahari, Mutašį, gražus jo klaidinami judesiai, geras perdavimas. O ir čia galėjo būti 5-0. Paleidžia savo komandos draugus į greitą ataką. Armanavičius. Olžnikovas. Ieško Armanavičiaus, Fiodoras Černichas, reikia mušti įvartį Kauno Žalgiriui, bet viskas baigėsi kampiniu. Kad, na, dažnai būna taip futbole, kad kaip pirmame kelinė ekipos... Ojojoj, Pauliaus Golubicko, koks perdavimas ir čia yra baudinys. Levio Antalis krenta baudos aikštelėje. Verbickas, puikiai, 5-0. Ir dabar pamatysime, kaip pačves šį įvartį. Ovidijus Verbickas. Sveikinimai Ovidijui, tiek aikštėje, tiek ir asmeninėme gyvenime.
Valikoniui beje šiandieną rungtynės nebuvo labai įtemptos, nors buvo varo keli epizodai, bet juos pavyko išspręsti. 5-0 nebekankinamas Kauno Žalgiris, jis šiandieną ir tai buvo labai skaudžiai sumuštas, rungtynių pabaiga užfiksuota.